Namo Naurus šventė nevyksta be pavasario karalienės. Deja, jos kol kas su mumis nėra. Tačiau aš vis dėlto ne vienišas. Su manimi išėjo labai žavios merginos, kuris parašė jums labai malonį steigną. Праздник Наврус не проходит без королевы весны. К сожалению, ее пока что с нами рядом нет. Тем не менее, на эту сцену со мной вместе вышли очаровательные девушки, которые подготовили для вас очень интересный сюрприз. Поэтому встречаем их бурными аплодисментами. Сверху Иисусу с повасарю шленте. И вена как повасаре, то вела к ее седрасе. О, милима с повасаре, манясь ее не берасе. Дорогие друзья, я бы хотела вас поздравить с прекрасным праздником Наврус на таджикском языке. Наврус шуду лолей хушан баромат, бульбуль батамошо и дафучан баромат, мургони хаво джумла бикардан парвоз, мурги дилиман асхафаси тан баромат. Аш пастен кисып, юс тюркишкей, Bin yıldır yanıyor Nevruz Bayramı. İlelebet sürecek Nevruz Ateşi. Hatırlayışmaz Nevruz'un Nevruz'un yazıklı. Sizce kovan çalıp geldi Nevruz'u oğlam. Barakeler saldı Nevruz'u oğlam. Mübarektir ayyomların kovaçları. Muniş bölgen Nevruz'u oğlam. Skirtingose šalyse ir skirtingose kalbose šitas žodis tariamas ir Naurus, ir Naurus, ir Naurus, nu, bet iš tikrųjų bendrai priimtas pavadinimas Naurus ir reiškia visi taip jį ir vadina bendrai. Kuo šita šventė ypatinga? Ypatinga to, kad švenčiama būtent kovo 21 dieną, kai saulė įeina į avino žvaigždyną. Ir dienos laikas susilygina su nakties. Bet šita šventė, ne tai, kad vieną dieną švenčiama, tai švenčiama 13 dienų. Ir tam tikrom dienom yra daromi tam tikri dalykai. Iš pradžių, prieš kovo 21 dieną vakare, merginos susėsdavo namuose ir burdavo savo ateitį, kokį gražuolį jie sutiks šiais naujais metais, šiuo pavasariu. Taip pat prieš šitą šventę, taip pat išvalydavo visus namus, kiemus, prasidėdavo sėjos ir vyrai išeidavo į laukus sėt. O vyriausiasis visada išberdavo pirmą sėją pirmas. Na, kadangi Lietuvoje, kaip turbūt pusė iš jūsų tikrai žino, kad mūsų protėviai, reiškia Lietuvoje, totoriai, jie kilia iš Krymo. Į Krymą, aišku, atkeliavo irgi iš Azijos, bet būtent į Krymą šita šventė Naurus atėjo kažkur 13 amžiuje. O jinai buvo pradėta švęst kažkur dar prieš 3000 metų. Jinai deklamuota eilėraščiuose, totorių poezijos klasiko Ašero Umjero poezijoje 17 amžiuje ir kitų poezijos klasikų. Mes skaitėm kai kurios eilėraščius ir dar bus visų eilėraščių šią šventę. Tai aš manau, kad šita šventė labai graži ir nors jinai klaidingai priskiriama prie musulmoniškų švenčių, jie švenčia daugiau Centrinėje Azijoje, Irane. Ir iš tikrųjų šita šventė prasidėjo nuo Irano. Ir po to persikėlė į kitas valstybės, į kitas šalis ir į kitas kultūras, bet jinai, jos idėja liko ta pati, kad ateina pavasaris, ateina nauji metai, šiluma, viskas pražysta ir, kaip pasakyti, galvoju, kad ne tai, kad žmonės norėjo tais laikais galvojo, kad vat, reiškia, atėjo nauji metai. Jie iš tikrųjų tikėjosi, kad šiais metais bus daugiau derliaus, daugiau saulės,
gal iš tikrųjų taip ir buvo, bet jie ir buvo nusiteikę. Tai aš manau, kad ir mes būsime nusiteikę šiais metais, kad tikėsimės, kad ir derlius bus geresnis ir kad saulės bus daugiau. Kaip ir aš jau pasakojau, merginos apsirengdavo šventiniais drabužiais, daugiausia žalios spalvos, berniukai žaliais marškiniais. Nu, šiandien irgi pasistengiau biškiai žaliai prisiderinti. Va, tai labiausiai gerbiamas vyresnysis skaitydavo maldą ir išmesdavo pirmąją sėklų saulę būsimiam derliam. Ant stalo be tradicinių patiekalų turi būti ritualinis patiekalas sumala. Jisai verdamas iš sudygusių kviečių sulčių su cukrumi ir miltais. Aišku, ne tik šitą šventinis stalas turi būti ne tik su šito patiekalu, taip pat ant stalo turi būti ir septyni patiekalai. Nu, kodėl aš kalbu ant stalo? Kadangi vis tiek mes gyvenam, švenčiam, be stalo grožio neapsieina nei viena šventė. Taigi, ant stalo turi būti septyni patiekalai, kurie prasideda raidė S. Tai sabdži, seb, sir, sumach, sirko, sipant, sandžit. Ir tai vis tiek viskas, kaip ir aš jau sakiau, prasideda nuo Irano šaknų. Taip pat ant stalo gali būti daug visko, pienas, sūris, žuvis, kiaušiniai, indai su rože. Šventės proga gaminama daug įvairiausių patiekalų iš avienos, žuvies, vištienos, taip pat sluoksniuotas mėsos pyragas, kepa, kopite ir įvairūs nacionaliniai sausainiai. Iki Naurūzo šventės lygus dviem dienom merginos susirinka viename iš namų, prie ten ruošiasi būrimui, vykstančiam naujų metų naktį. Jos meta į asoti savo žiedos ar grandinėlės, šį asoti daugiau deda po rožių, krūmų prieš naktį, prieš šitą šventę. Tai ne, labai daug visokių ritualų vykdavo anksčiau, aišku, dabar gal šitie ritualai pasikeitė, kažkas atsirado naujo, kažkas užmiršta, bet bendrai tema liko ta pati, kad visi mes žinom, kad yra žiema, yra pavasaris, yra ruduo, yra vasara, bet būtent pavasarį mes visi prisimenam, kad turim dėl ko gyvent, turim ką mylėt, turim ko stengtis, kur eit toliau ir kur pasiet, kad užaugtų. Tai aš linkiu, kad jūs irgi sėtumėt, kad pas jūs užaugtų ir kad saulė pas jūs namuose šviestų. Tai ačiū jums. Тесяк попасывает от меня. Наврус — это день равнодействия, то есть это полноценный приход весны. Вот. Это вообще относится к физическим праздникам, но это на самом деле очень хорошая традиция. И мы решили перенять этот праздник, потому что это, ну, такой весенний, добрый, хороший праздник. Как легко и Наврус играли Литвоя? Это первый раз, на самом деле, это впервые вот, мы организуем Наврус, потому что даже вот многие мне звонят и говорят: «Мария, вот что вообще такое Наврус?» То есть люди вообще не знали. И на самом деле здорово, что вот сейчас как бы такая вот и презентация хорошая была, и вот много рассказано. Это очень интересно, потому что это на самом деле очень в Казани, в Крыму празднуется очень обширно, на самом деле. Почай, келинтас картас кишвенчите Наврус? Первый. Kaip tikėjotės, jūs pati vedėte, kaip tikėjotės viską, tai įvyks šventė, ar atstojo jūsų lūkesčius, ar tiesiog
кашко трупа. Не, на самом деле, то есть я очень рада, как прошел концерт, потому что очень много позитива, хороших людей. И я считаю, что на самом деле первый никому. Как тикитес секанчам картой? Секанчам навручивентес? Ну, мы надеемся, что это будет традиционным. Конечно, сейчас я ничего не могу сказать, потому что мы еще меня обсуждали. Надо сесть за круглый стол, еще обсудить наши планы общие, вот совместно с Эльмирой. Вот. Но на самом деле, я думаю, что будет еще лучше, лучше программа еще интереснее. И что мне очень понравилось в этом празднике, что у нас очень интернациональная публика. И я думаю, что это надо развивать, потому что интересно посмотреть вот эту азербайджанскую культуру, казахскую. То есть это на самом деле здорово. Navruz šventė sužinojau iš pažįstamų draugų, kurie švenčia šią šventę. Ir iš tikrųjų susidomėjau ir surinkau informaciją iš interneto. Ir tai buvo prieš 2 metus. Stojau ir šiais metais sulaukėme čia Lietuvoje. Labai patiko, labai įdomios tradicijos, gilios šaknys. Ir iš tikrųjų reikia džiaugtis pavasariu ir iš viso apskritai džiaugtis gyvenimu. Nepaklausiu, ar galite pristatyti jūs pati? Mano vardas yra Olga, pavardė Jakubovskė. Jūs, kiek žinau, atstovaujate Aliansamblį. Gal galite kažkiek papasakoti? Aliansamblį susikūrė prieš 15 metų, 200 metų. Totorių ir karaimų įsigyvenimo Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje proga. Ir to ansamblio Alije vadovas pakvietė mane šokti. Ir iš tikrųjų aš sutikau iš karto, nors tėvai buvo iš pradžių prieš, bet po to sutiko su mano noru šokti. Ir man labai patiko ir kolektyvas jaunas ir mes kartu kiek 10 metų važinėjom, dalyvavom, mokėmės, statėme naujus šokius. Ir dabar tas jiemam iš tikrųjų turi daug skaičių. Come on.